Avinas. Ši diena jums greičiausiai bus ypač įtempta, tačiau tai nereiškia, kad negalite pasilinksminti. Nėra taisyklių, kurios nurodytų, ar galima juokauti versle srityje ar ne. Nebūkite pernelyg rimtas, tuomet ir seksis paprasčiau. Jautis. Ši diena jums žada labai neįprastų potyrių, aplinkinius stebinsite įžvalgą, subalansuotą mąstyseną ir šaltų protų. Tai metas, kai galite imti svarbių projektų ar planuoti susitikimus, būsite puikus derybininkas, tačiau įvertinkite ir kitus žmones. Jie taip pat moka laimėti. Dvyniai. Ši diena labiau tinkama darbui su dokumentais, informacija. Tai metas, labiau tinkantis analizei, vertinimams, nei sprendimų priėmimams. Antroji dienos pusė palanki pirkiniams, ypač seniai planuotiems, stambesniems, pavyzdžiui, baldams, namų technikai. Vėžys. Ši diena mėnulio kalendoriuje žymima erelio ženklu. Jums tai reiškia plačius mostus, skvarbų žvilgsnį į tolimą perspektyvą. Būtų tiesiog apmaudu, jei neišnaudotumėt šios dienos galimybių priimant teisingus, toli siekiančius sprendimus, labiau pasikliaukite savo įžvalgomis, nei kitų spėlionėmis. Liūtas. Ši diena nebereikalo lyginama su beždžione prieš veidrodį, tarsi atspindys to, ką mes norėjome apie save sužinoti, pamatyti. Per daug nepakliūti į kitų žmonių įtakas. Geriau įsiklausyti į save, nei gaudyti kokius nors gandus. Reikalinga išmintis, vidinis susikaupimas, kad tokią dieną nepasuktume neteisingų kelių. Mergelė. Ši diena nejudėjimo į priekį, o laukimo, tykojimo laikas. Aplinkybės gali klostytis visai ne taip, kaip galėtumėte tikėtis ir daug kas priklausys ne nuo jūsų veiksmų. Tad norėdami pasiekti savų tikslų, būkite kantrus ir sulaukite palankesnių vėjų. Svarstyklės. Ši diena palankesnė nei vakarykštė klausimams. Susijusiems su pinigais, galite turėti papildomų išlaidų. Gali būti sudėtinga bendrauti su kitais žmonėmis. Jūsų ambicijos nemažos. Visuomet norite būti viršuje, tačiau nepamirškite padėti ir kitiems. Skorpionas. Ši diena palanki deryboms, tad neskubėkite priimti sprendimų ar įsigyti pirkinių nesiderėję. Pasitelkę iškalbą, lankstumą galite tikrai nemažai išlošti. Šį kartą pravers ir jūsų gebėjimas susispirti. Šaulys. Ši diena palanki drąsiems žmonėms, stambiam verslui. Galite netikėtai sėkmingai gauti didelę pinigų sumą, arba taip pat sėkmingai ją prarasti. Jei norite sučiupti sėkmę, neabejokite ir nesitraukite, arba apskritai nepradėkite. Tegul tai daro tik stiprus žmonės. Ožiaragis. Ši diena palanki norint atsikratyti žalingų įpročių, pradėti labiau rūpinti savo sveikata, gera savijauta. Turėtumėte susirūpinti savo mitybos įpročiais, vartoti mažiau riebų maistą, daugiau daržovių, uogų, vaisių. Vandenis. Ši diena palanki pirkiniams, tačiau prieš vykstant į prekybos centrą labai svarbu tiksliai žinoti, ko norite. Galite patirti daugybę pagundų išleisti pinigus visai ne tam, kam buvote iš anksto sumanę. Toks pirkimas galiausiai gali virsti bereikalingų ir nuostolingų išlaidavimų. Žuvys. Ši diena praeis su meilės ir draugystės ženklu. Neturėsite įrodinėti savo ištikimybės ar prieraišumo, viskas bus aišku ir taip. Emociškai labai gera ir šilta diena. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.